Švelniai. Matau, matau. Kojos kutena, viskas. Nu, puola mane. Ura! Kova! Nu, pavyko išsilaipinti, stebuklas. Labai nesidžiaukim, nes tuo gausim žuvų užlipę čia. Ura! Tu turim du miestų, turim eiti į žergę. Eikit. Dėl to, kad nėjau. Judam į link ketvirtą tašką. Argumentas, blin. Nereikš jos tos, ne? Ne. Manau, pakankamai čia aiškiai viską man. Manau, žyla šito. Kulauliutas juda pirmi, Benneris su krosu, po to... Aš iš galo. Piešai, kurio čia apie pat. Turim... Savų botų yra, tu nešaudyk. 60, ne, tai ruski, 60 laipsnių 30 metrų. Rodis. Kuriki. 100% kad priešas. Priešai, priešai, priešai. Žudyt. Ar mačiau ant stogo gulė snaiperis. Snaiperį. Čia holau tai sekasi. Kažkam tai turi sekti. Sako, nereikės, blėt, fizinių pasipizai bus. Ja. Tai. Paim Bennerio karočių, a, holau karočių granatsvaidį. Tau turėtų leisti. Duos. O, kurva, snaiperis yra grįvėsius. Jo. Mirė jisai, tu mirė. Ant du buvo. Jo, paimk vieną raketą su ginklu. Paimau. Ir Vazis buvo su AT ginklu, kad nuvažiavo į šiaurės rytus. O einame jo iškot? Į tvirtų namų. Andam, silipam ant šitos kalvelės ir žiūrim, ką matom. Čia va, ant šitos katos togo galima užlipti. Aš iš tikrųjų galvoju... O, priešai. Ten civilius toliau nešaudykit, ten pabėgė. Nešaudykit civilius. Ant stogo, kur dešinė, neausia kolona, ten snaiperis. Tam name mačiau bliksnį, yra dar. Kiebra, blė. Šiaurės rytai, visas kvadas per kelią. Atsitraukit tik tai į pozicijas, kur galėtumėt priedangą turėti. Atvažiuoja džipas. Krosai, lūpkiškai atsitankiai. Ne džipas, jo džipas. Atėk prie manęs, atėk prie manęs, iš kitos prunelės pasi... Visa, tai džip, kročiai, manę. Išlipa, išlipa, išlipa. Ne, dėk. Įmesk vieną raketą. Ką? Kova tą, tą norėjau sakyti. Griūtai, sveikas? Turi raketų? Jo, sveiks. Mano kuprinėje dvi raketos. O dar kitą. Aš tada pasavinu iš vidubą, aš nepaėnu. Akinį kažką matau, bet tik kraštelį. Tu krosai, jeigu ką, tai vieną pasimko, aš kitą panešiosiu. Tu man, ne, napaitai jau išmečiu. Man pasiūsiu grunkę, na. Kokiai aš čia taip pasveilinu, blėti. Mirė, mirė, mirė. Buvo gyvas.
Mums reikia tą namuką, kur jie pisai raketą, ten, ten turėtume matyti lėktuvą, jeigu jis bus arčiau. Čia dar kažkas šneka. Bandom, bro. Krosai, aš tą raketą paimsiu, nes čia, blėt, mėtos ir nepadėlum. Aš ją pasižymėjau. Krosai, Benneri, mes judam į šeštą tašką. Gerai. Aš paskui. Kur tu šeštas? Ai. Matau uodegą liko. Pastate buvo? Jo, jo, pirmam aukšte gulėjo. Granatom, granatom, krosai. A tai, aš jau pašau? Gal davina? Transportas davina granatą. Fragauti. Krosai, kur tu jį matėjai? Ten nušuojo, du nušuojo. Jie dar. Užeinam. Kur buvo? Tai dar vieną kontrolinį šuo. Iš kur lopa? Iš pietų prie vandens yra. Blėt. Kas ten lupa? Aš žinau, čia kažką darinti apie šuojį. Pakavosiu vieną naimiau. Šiaurėje yra. Už akmens. Tu pirmam aukšte? Antram. Ant 140 už to akmens yra. Ten kitas šalia akmens irgi nežinau ar gyvus. Ne, aš ten nušuojas buvom atrodo. Ten ne, gyvus kurva. Dabar tau gulė. Aš irgi marys mediko. Nusileisi pirmą aukštą. Petorsas įsibintuoju. Neturiu bintų nieko, neturiu kurva. Sprauskas čia į kampą po laiptais. O, blėt, autorso žiauriai. Nejudėk. Aš bintų nebeturiu, aš... aš... Eik apvok ką nors. Ar tu nusileisiu jo? Susileisk. Viskas tau bintų reikia? Simsiu iš liūtų. Gerai. Aš kaip ir sveikas dar. Pas mane šešios lietuvės šovinių gali paimti irgi iš liūto lavono? Yra. He, iš vieno. Aš einu antrą aukštą pažiūrėsiu, kad neateitų ant mūsų. Aš nuo lėktuvo pusės šaudu į antrą aukštą, būkio targus. Microphone muted. Ką?
du per velnės mes jį. Microphone activated. Man atrodo snaiperis. Vakarai. Čiau. 300. Matau, matau. Gerai, vėl sprauskas prie šoną. Tai kolas negyvas, ne? Jo, ten jūs visus ištaškė čia. Nusisileisiu. Kupriniai palauktų. Ar mes jau čia lauksim, ar spausimės toliau? Mikrofoną muted. Lauksim, gal įdėsiu, ką būtų. Microphone activated. Stovėk, stovėk. O, gerai, iš kuprinės galėjim. Aš tavo įdėsiu, sakyt, ant tavo iki. A, iš šovinių. Ir matau gaidį. Kuprinė iki urvo, pilna. Va čia va, kur aš žiūriu. Atsigulė gaidys. Atrodo dead. Jo. Čia gerai, kročia načnykų skaidžiai turi irgi. Matosi lėktuvas, galima iki... Matau vieną ant stogo pilotą. Iš kur pisa? Karų kažkur. Ne, vakarai šiauriai. Ne, kažkur nuo šiaurės. Čia į tave ar į mane? Tai šiaip į sieną šaudį, kur... Karo čia tiek. Ooo. Čia kažką suerzinom tokio. Gal reikia biškį keist poziciją? Žinai kur, praktiškai iš 30 laipsnių aš mačiau visą skvadą į mūsų einantį. Oho. Ir kas čia šuoju štaip mūsų. Ir ten kažkurtais irgi yra tas transportas britkus toks. Net nesinori eiti į viršų. A labai kažkai eit bandyt? Žiūrėk tik atsargiai. Iš garsų. Kliuvo? Atrodo. Ir man kliuvo. Ten apastoja. Gerai. Čia mūsų vietelė bus, kaip matau. O? Viskas. Raketą pasinti iš tojas. O, nu, gaidys. Gyvas, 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 tas kur nušuoja kąsį. Va dabar paleido ginklą. Čia iš to antro aukšto būtų gerai apsižiūrėti. Nes aš... Antro aukšto dar kartą. Ten yra daug priešų, priešų yra į tuose. Šiaurės į tuose. Langutį. Jei gali leiskis ir pisam iš čia.
Gerai, dar nejudėk. Arba pasileidžiam į apačią. Eina nakai, kurva. Kažkoks vėsų galingų ginklų. Bet žinai, iš kur jisai dabar iš pietų? Aš sakau, kažkoks tai nesveikas. Malauk, tada. Buu, kaip dėjo, kaip dėjo. Ir jau jie vėl mūsų apsupinėja, reikia čia kažkur tais kitur pasidūt. Palauk dar tą torsų. Kiek tau morfino reikia? Išsileidu. Gerai, pažiūrim. Gal reikėtų pasinės ką? Blet, čia jau jie šneka. Sakai pasi... Gal atgal reikėtų mums... Jo, aš neka čia? Jo, aš girdėjau, man atrodo čia. Nu čia prie kampų. Kurva. Pajūriu. Matau. Ir tu vas pertrinda. Tai mūsų? Aha. Kokas? Tai čia, žinai, mes pasekiurinom, tipo, kietūnai, kad negautų jie iš to GL'o, kur ten šaudo. Bet taip aš... Nebėr šaukant? Jo, tai kažkaip aš įturiu, kad aš į bandelį nusileisiu. Nu, nu jau, raketa pasivėti. Nežinau, kas priekį leidžias, bet iš vandens buvo priešas. Krosai, ant 10 laipsnių yra priešas. Kas mato manęs prie vandens nusileidimo? Nuo manęs į 10, ne priešas. Iš jūsų pusės. Čia savo, kad ne savo, klien. Nes jie turiu, kad kosti liūtų, ką tik nenušiau. Jo, jo. Nesprantu, kodėl mane taip išnešė į vandenį. Gyvas, vėl kažkur nuo vandens pisa. Nes man irgi į krantą atsisukau, visiškai nejudėjo į priekį, praktiškai minimaliai. Nu. Aiškia vėjas link vandens. Jūs, pas jūs ten yra priešų, man atrodo. Jo, jo. Nu, vienas, tai nu, jo, priešus, kai smagiu. Kaip jūs ten benerio tikros laikotės? Atsišaudom po biskį. Iš kurios pusės jums priešai? Šiaurį, biskį iš pietų dar yra, ten pasitės šiaurį daugumą. Šiaurį rytai. Savartau, laikykit kol pozicijas tam name. Laikyk kardaną, kurios. Polo, liūtai judam palik rantą. Haus, akis ant lėktuvo. Reikia įsigulyt per judam palik rantą, tada judėsim į lėktuvą. Jo, ja, buvo. Yra, Peters, žliuk. Tik nešauk, aš grįžtų. Nu, tai pilotą į variklį, matau. Šaudo. Ja, aš ten kelias matau bėgioju. Prikolai, šviesa. Yra, savi. Žalia, žalia. Yra namiau. Rykiu su savi. Dar. A, čia jau mūsų iškiu dirba. Gerai. Man torsų pavintuosi. Gerai, pasileis žemyn tada. Pasižiūrėkit kairę dešinį, kad nebūtų visi prizų. Čia galima. Čia iš šonus kalnų pusė, ten turėtų mūsų iškiu žiavoti. Jo, čia su mėlyna vėliava, su mūsų iškis jie dar atsiplėkė, čia pusė iššaudė. Viskas, tu tvarkoji. Ačiū. Bliat. Pilotas vienas ant lėktuvo. Jie prie radarų. Du pilotus matau realiai. Yra parašyta kiek. Snaiperis ant topus, ant švidrio. Ir jau mane pis.
Jie kaip liūtai nesisakė. Ką, kai kita, ne liūtai. Kaip ir man panašiai šia. Matai dar ko nors. Bandau sužiūrėti tą snaiperį. Bėga šiaurį. O. Jis sustojo ten ar ne? Ait, na, gavo vėl. Ir lipa, pagydysiu. Ai, va. Bliat, gal mums pajudės link to snaiperio? Galim, jei nori mirt. Čia mirt nenori, bet čia mums gerai sekasi laikyti šitą. Ką darom, prikovo toliau? Gal ir kol siūdėt? Not in pain, viskas su tuim gerai. Ačiū labai. O tai antrausiu nelišiu, galim čia per tarpą į kitą. Aš norėčiau kito sunkvežimą daryt. Pala, laikykit pas... A, nu laikom. Gerai, laikom. Mes ne... Dar vienas plaukė kartu. Nematai to snaiperio? Sakė... Snaiperis tai minus tikrai. Sakė bokštė. Dar vienas bėgo ten kur... Nėra bokštė, nemačiau. Išėjau, kaip žemės buvo. Dar vienas krosai ten, kur mes gaudėm. O, ten du. Tik aš pasidarėjau, kad ta raketa pasimė dabar. Mano... Kur, kad debiliuškai ta raketa, jis pats iš karto įgaudė. Kovo, matai radarą? Matau. Išimti? Jo. Clear back blast. Karočio, paskutinė dėtuvė, aš einu lavonų lūtint. Kas aš? Ką? Žiūrės. Kiek tu turi šovinių? Aš žinau šovinių, kiek turi, bet dėtuvė dar yra, bet bus nepilnos, turi krepekį. Karočio, aš einu... O, dėkui. Pekinusau. Aš čia pekinsiu, aš einu lavonus nulūtinsiu, kad turėtumėm pašalį. Krosi, Benerį, užtikrinkit saugumą dar iš to pastato, kol mes apieškosim čia. Gerai. Gerai, Benerį. Aš nulūtinsiu, ką rasiu. Turiu dar šešis pilnas. Kolo, pridenk mane, daulauninsiu datą. Ai, čia, karočio, visi mūsų lavonai nutrinti. Jo, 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 sakau, kad nėra ką. Tai aš čia pakinu. Kaip su šaudmenimi? Šešius pilnus pas mane. Repakinu, tikriausiai turėsiu 3-4. Matau mašiną dar vieną, reikėtų ją išardyti dėl taškų. Čia tas džipas? Dvi yra čia. Aš matau džipas, džipas atvažiuoja. Kryptis. Iš esinės 10-60 prie švyturio. Sėkmės ardant, aš dar repakinu. Nematau judesi ten. Agiesas, taip pat švyturiu. Sustoju. Jis matyt, už švyturiu, nes aš nematau. Ką čia šulin? Prapisai šuvį? Benį, tu kur man reikia sviediniu? Krosas mano sviedinius sėkmingai naudoja. Ateik, aš naudosiu. Kaip krosas gali naudoti mano sviedinius? Nu, gali. Tu buvai negyvas, jis tavęs atsiklausė, tu nieko neatsakėjai. Čiteriai. Gerai, šiai paskutinis kartas, kai aš suėtėjau. Tiesi išnaudojimas? Ne, tiesiog be jokio pointo yra, jeigu gali naudoti bet kuris tą ginklą. Gunį įnaimiau. Koks iš manis pointo. Tik inžinierius gali paimti. Heavy AT negali niekas paimti pagal idėją. Vis dėdo! Pagal idėją ne, bet tie praktiškai gali inžinierius paimti. Nu tai vat, galės inžinierius Heavy AT klakstyti. Tu neverkti. Nereikia mirti. Okei, kaip pasakysi. Aš turiu svidinį dar vieną. Šau. Nešausiu, na, tu kurva nemoku. Prosi, nu iš atdėk artimės, čia pašalės tavęs.
Kas arčiau to džipo nuėkit, pasakykit vairuotojui, kad liautųsi stumdyti. Neužmetu kulkos. Lygės, ta prasme, galim užsimti pagal misiją pačią. Vyra, yra, gunelis, lygės. Radau pilotą gyvą. Vyra, gunelis, bičia. Turim du gyvus pilotą. Galiu bandyti šaut, ar vieną čia matrogo čia, nu, tu čia viršinių laikau ir šauna, kur tiesiai čia, nai. Benere, galėti judėti link manęs? Galiu. Kur tu? Manas gunelis nebėra. Prikolai tu prie lėktuvo? Nebėra. Jo, jo, aš prie lėktuvo. Gerai. Ateinu ir aš gerai. Turim problemą, vyrai. Kokią? Kokią. Trečias pilotas kairočia ant lėktuvo galinės uodegos. Aš ir mačiau jį. Nuaisu. Man tai amo reikia, paskutinė dėtuvė. Džipas aš lindo. Čia yra duos, čia pasimokė buvinam. Prikolai, daug šovinių.
tavęs nekurtinus. Nu, Hollow Cross'ai gali atidėti link valdės. Ok, yes. Tu suriši Benerį juos prieš į... O, tu kuriesi? Nes... Besąmonės... Suriši prieš keldamas? Ne, besąmonės jis tik niekur nepabėgs. O mes juos galėsim iškrauti, jeigu besąmonės įkrauti? Išmės. Galėsi gerai. Kaip šiukšlės. Žibūt prie čiako. Gerai, pasilauk Rosį ir judėkit link... Aš bėgu jau aš prie namų. Gerai. Traction, location. Viskas, kraunamės. Jo, kraunamės į čiopą.